Būkite pasveikinti, kaip pasakytų Rokas Grajauskas. Sveiki visi krepšinio aistruoliai, mes pradedame Basket News patronų NBA 2K20 taurės finalą. Karolis Tiškevičius ir jūs nepatikėsit, su kuo komentuosiu šitą įspūdingą ketvirtąjį kėlinį tarp dviejų rimtų vyrų, tarp Manto Vaitkaus ir Martino Valaičio, mano kolega Vytautas Bikaitis. Taigi du rimti žmonės, Mantas Vaitkus, Toronto Raptors prieš Martino Valaitį, Bostono Celtics, šios rungtynės pagaliau atsakys į jau atvirą ir kelis mėnesius žiojėjantį klausimą. Kas laimi Basket News patronų taurę? Taigi keliamės į ketvirtąjį kėlinį, čia žaidžiama iki dviejų pergalių ir mūsų laukia kova, po kurios paaiškės čempionas. Vytai, kokios tavo nuotaikos? Aš gal skaudžiai prisiminčiau patronų taurę, nes iškritau pirmam raunde, tai negalėčiau labai daug pasididžiuoti savo pasirodymu. Tai tiesiog džiaugiuosi už vaikinus, vyrus, kurie kovojo ir praėjo daug etapų ir priėjo iki tokio lygio, kad jie finale. O čia Toronto Raptors komanda. Iš trijų taškų zonos taiklus metimas 41-43. Priminu, Mantas Vaitkus valdo Toronto Raptors prieš Martyną Valaitį su Bostono Celtics komanda. Na ir arbitras iš Suomijos fiksuoja pražangą. Taip, būtent šioms rungtynėms teisėjauja du teisėjai iš Suomijos ir vienas iš Baltarusijos, toks įdomus pasirinkimas. Na, čia Jasonas Teitumas į baudos aikštelę prieš Bučerį ir jo taškai. Jokios gynybos neparodė Bučeris, galvojo gal tiesiog nepataikys vaikinas, visgi taškai yra. Sužaista 40 sekundžių ketvirtajame šių rungtynių kelinėje. Tik tai noriu žiūrovams priminti, kad pirmasias rungtynės gana užtikrintai 20 taškų skirtumų laimėjo Martynas Valaitis su Bostono Celtics komanda. Ir jeigu Martynas Valaitis iškovos pergalę ir šiame mače, tada jis tampa čempionu. Nors lengva nebus ir jau dabar. Vieno taško skirtumas 44-45. Vienu metu TD Garden arenoje tiesiog įvyko žemės drebėjimas. Na, tokia jau ta arena, tuo į garsėja. Tai va, ir ką, Torontas bando vytis, ane? Kemba Walkeris į baudos aikštelę. Na čia kaip mes, profesionalų žaidėjai, Vytautai, ko gero iš karto galime išvelgti akivaizdžias ir gynybos klaidas. Tiesiog žaidėjas visiškai laisvas baudos aikštelė. Ant uselio, prachatnoj dvor, kaip sako rusai, įvyko čia. Holy Jeffersonas, kaip pameta kamuolį. Trynė, pritrynė ir dabar gaus dėjimą į krepšį. O ne. Jasonas Teitumas gerai atmestas kamuolys ir Kemba Walkeris. Taip kaip tu, Vytautai, man dažniausiai purtai. Miško gatvėj metimus, tas ir įvyko prieš porą dienų. Na taip, ir aišku, tada tu su Mantu Bertuliu turėjai paskutinį kontaktą. 44-49, 5 taškų persvarą turi Bostono Celtics, kuriuos valdo Martynas Valaitis. Čia minutės per traukėlę, keitimai atliekami. Na, pirmiausiai, Vytautai, tavo kaip taktiko išvalgos įdomios. Ką reikėtų keisti Raptors, kad dar atsigautų šiandien? Iš tikrųjų, tai labai labai greitai sukeitė visus žaidėjus. Aš nežinau, ar patys žaidėjai spėjo suprasti, kurie dabar yra aikšteliai. Kažkada tarp klasinėse vienas buvom išbėgę šešiese. Ir taip po pusės kėlinio suprato žmonės, kad mes šeši. O čia puikus derinukas Jakamas buvo išvestas metimui, bet išnaudojo savo fizinį pranašumą prieš Teitumą. Na, atrodo, jog jį turėjo, bet pataikyti iš pokrepšio nepavyksta. Tarp kitko, Kemba Walkeris yra 1,85 m, lygiai toks kaip mano ūgis. Kemba įdeda į krepšį ir aš kažkada įdėdavau į kašį. Taip, ir pats Walkeris jau neberodomas per LRT televiziją, o čia Kemba Walkerio netaiklus metimas iš geros situacijos. Paskalis Jakamas skuba į priekį ir labai protinga Kemba Walkerio pražanga. Kažkaip tikėtis, kad Jakamas čia bus visus taip pralenks greitai ir lengvai, tai turbūt gal nebuvo labai jau realus šansas. Klaida, klysta Raptors, sužaistos 2 minutės šiame finale, Bostonas kontroliuoja situaciją ir yra labai arti čempionų titulo Basket News patronų taurėje. Tres puntos arba tri ačka, kaip pasakytų Kemba Walkerio. Senelis iš Baltarusijos. Dega Torontui po truputėlį ir laikas, ir 8 taškai jau. Gali būti, kad gausis iš baraidės kažkas. Gali būti, kad čia tikrai bus, na, tikrai labai blogai. Reikia taškų. Kailas Lauris, sudėtingas metimas netaiklus. Sergejus Ibaka ima kamuolį, atmeta kamuolį Pavolu ir šis pataiko iš trijų taškų zonos. Ką reiškia atkovoti kamuolį polime, Vytautai Mikaitį? Aš tai visada, turbūt ir didžioji dalis dabar susirinkę TD Garden arenoje laukia Taco Fallo, bet kažkodėl jam neduoda pažaisti žmogus 2 m 31 iš stipo.
Eik tu savo, kol tu žiūrėjai į mane, čia Kemba Walkeris sodina dar vieną tritaškį metimą ir tik tai 2 minutės vilties išsikrapštyti šioje patronų taurės finalo dalyje yra Vaitkui, bet Vaitkus su Seržu Ibaka prieš akį, štai taip, užbaigė ataką. 6 taškai skiria varžovus, 49-55. Ja, mažiau negu 2 minutės. Smartui duokit, Smartas visgi protingas pagal pavardę, tai... Bet kol kas Kemba Walkeris vienas čia varto, 32 taškai. O, per 12 minučių Kemba Walkeris 32 taškai ir 70% pataikymas iš žaidimo. Aš galvoju, kad čia yra tiesiog žaidžiamas su kodais. Bent jau aš įtarčiau. Tokie rezultatai yra tiesiog neįtikėtini. Na taip, o čia 1.5 minutės 8 taškų deficitas. Toronto Raptors praktiškai jau pralaimi. Šį finalą Kailas Lauri. Na čia iš tikrųjų kaip labai primena Almantą Kyverį, Žalgirio komunikacijos direktorių geriausiai savo laikais. Mums susitinkant dar Kaustoje. Jis panašius darydavo Bairius baudos aikštelėje. Pavyksta apsiginti Raptoriams. 71 sekundė iki finalo antrųjų rungtynių pabaigos Jakamas į baudos aikštelę prieš žemesnį Smartą, 2 taškai. Nu ką, Vytukai, turim dar variantų su Raptoriais? Niekas nebaigta dar, 4 taškai liko, jeigu gerai apsigina vaikinai, vyrai. Ir turėtų šansą, ne? Suklysta Kemba Walkeris, kokiu būdu dabar pamestas kamuolys, net sunku ir paaiškinti, bet... Tokia patyrusi žaidėja, labai labai nereikalinga. Tokia gerbimo moteris. Taip. Kailas Lauri ir 50 sekundžių iki ketvirto kėlinio pabaigos. Prabėgo. Pasas. Ibaka, geras šansas. Yra. 55-57. Zoną stato dabar Raptoriai gintis prieš Celtics. Na, aišku, tai orientuota į tai, jog Walkeris neitų po krepšių ir ten lengvų taškų nepelnytų. Čia bandys likti 3 taškį pelnytą, ne? Teitumas iš toli. Reaptorių kamuolys. Vaicekauskui rankas, nes labai Žalgirio arena panašiai, kur fanai sėdi ir tiesiog jiem nukrenta kamuolys. O Vaicekauskas čia yra tas dėdė su šaliku. Tas, kur visi galvoja, kad Kauno meras kažkada buvo, bet niekada nebuvo. Ir jis net ir verslininkas net nėra, ar ne? Taip. 24 sekundės iki pabaigos. Čia Reaptorių ataka. Dreba mato Vaitkaus rankos. Lauri gali išvesti į priekį komandą. 3 taškai ir 58-57. Laimi 9-0 seriją Raptoriai, na ir Bostono Celtics komanda su šia ataka gali tapti basketinius patronų taurės čempionais. Jiems tiesiog reikia taškų, Walkeris į baudos aikštelę yra 58-59 ir 8 sekundės pabandyti išlyginti finalo serijos rezultatą Vaitkui. Siakamas. Laiko Ir čia aišku yra, na, kalbant lietuviškai, visiškas pazoras. Pamesti kamulį tokią akimirką, turėjus laiko, reikėjo arčiau prie kašės kažkur varyt. Sekamas užsitrainėjo prie tritaškio ir turim, ką turim. Tiesiog pralaimėtas čempionatas. Na, tikrai, sveikinimai Matui Vaitkui, žuojotą Martynui Valačiui. Ir kaip tik dabar mes turime progą bendrauti tiesiogiai su Boston Celtics komandos vyriausiojų treneriu Eduardu Johnny Krapiku. Taigi, treneri, sveikinimai didžiausi jums ir kas gilėmė pergalę? Na, faktinai lėmė nusiteikimas. Ir viskas. Nu šiaip, kad mes ten ofigeni. Ačiū jums, treneri, jūs tikrai ofigenas. Ačiū jūs taip pat, na, viskas. Ačiū visiems žiūrovams ir supergalė Martyną Valaitį, kuris tampa pirmojo basketinius patronų NBA 2K20 taurės finalo laimėtojai. Atsakėjai už savo žodžius, ar ne? Sakai, kad laimėsi ir laimėjai. Kas šiandien pavyko? Šiaip. Po pirmų varžybų galvojau, vis tiek aš ten taip lengvai visai laimėjau gan. Aš ten išsekėsi daug prito, bet antrose galvojau bus lengviau, bet pradžiai 15-3 žiūriu. Varžovas jau labiau priprato prie PlayStation pultelio, aišku, jau sunku buvo, nes iš Xbox konsolės atėjo. O šiaip tai ką, aš leidau Smartas padarė, čia darė darbas, ten pradėjo Smartas mišiukus, perėmė kamuolius. Walkeris, aišku, palaimė darė savo Smartas gynybą. Tai tiem dviem žaidėjom, didžiausiai moto. Rungtynių gale varžovas pataikė 30, po jo pirmavo apie tas paskutinės akimirkas, papasakok. Jo, įmetė 30 žalės, ir kai žalės, tai visiems aišku, kad įkristi. Aš kažkaip nesupanikavau, nes lošęs aš tų tokių finalų daug, tai žinau, kuo ir dar gali viskas baigtis. Tai ką savo toliau žodžiu, žaidimą prasiveržė po krepšiu. Sustojau, žinau, kad prašau paskutinę sekundę, tikrai žinau, prašau ir lengvi taškai, o to jau ten turėjo varžovas
8 sekundės atbėgė nuo atakinių ir susimaišė, ten, kaip ir sakome, tupėjom, bet vis tiek pasigynė komandos Maltas ar šiandien, ar tas girtumas, ar pergalė.